Stimmt es? Dešinis nulis per tramplyną į kairį vieną, 50. Dešinis nulis per tramplyną 80. Kairys nulis ir tramplynas 30. Čia tas. Toliau. Dešinis vienas į kairį vieną, 1.50. Tramplynas 50. Dešinis 2 per tramplyną 70. Kairys 1 per tramplyną 50 ilgas. Dešinis 1 ilgas per tramplyną 100. Tramplynas ir kairys 1, 1, 80. Dešinis 3 plus. Čia kairys 1, 1, 80. Dešinis 3 plus 40. Tramplynas ilgas 100. Tramplynas 150. Dešinis 1, 2 per tramplyną neišleist, ilgas, į kairį 1, ilga. Kairį 1, ilga, 70. Tramplynas 60. Dešinis 1 per tramplyną ir dešinis 0, 100. Dešinis 0, 100. Gerai, dešinis 1, ilgas. 70. Tramplynas ir tramplynas 60. Kairys 0 prie namo 200. Kairys 6 į asfaltą. 6. Ilgas, 70. Kai šikalės iš kairės ir grįžti čia. Kairės 6, 120. Dešinis 0 per tramplyną ilgas ir tramplynas 150. Kairės 0 iš vyra, 120. Dešinis 0 per tramplyną 60. Ir dešinis 1 ir dešinis 6. Tramplynas 40. Kairys 0 į dešinį 0, 60. Kairys 2, 50. Dešinys 1, 1, 50. Tramplynas kairė 60. Čia tramplynas kairė 60. Tramplynas 30, kairys 0, 40. Dešinis 0, 30, kairys 1, į dešinį 1, ilga 100. Tramplynas 50. Dešinis 1 per tramplyną ilgas ir kairys 0 per tramplyną ilgas. 40. Tramplynas 50. Kairys 1, 3. Per tramplyną. Į dešinį 2, 2. Saugok. 2, 2 per tramplyną. 120. Kairys 0 per tramplyną ir kairys 1 per tramplyną. 100. Kairys 1 ir tramplynas kairė. 70. Dešinys 0 ir dešinys 1 per tramplyną. 50. Dešinys 1, 60. Kairys 2, 1, ilgas 70.